Kauno Žalgiris, Panevėžio Lietkabelis ir didelė intriga, kas šias rungtynes laimės. Šioje serijoje apskritai taip jau susiklosti, kad dar jai neprasidėjus kalbos apie sunkų Žalgirio kelio finalą. Bus perdavimas, aišku, davė gerą energiją ir agresyvumą gynyboje, čia dalė ir skevano. Pirmieji šiuose rungtynėse nuo daug kas kalbėjo, žaidė tas vadinamasis trash minutės, šiukšlių minutės, bet dabar starto penkete puikiai pradėjo matyti. Kičevičius ir Žemaitis surinko po minus 2 naudingumo balus. Neįtikėtinis skaičiai iš tikrųjų. Pasitinka Websteris, o Relikas šis nusimeta kamuolį ir viskas neblogai sujuda Lietkabelio puolime. Vis dėlto Lipkevičius metė gana sunku metimą. Ne išvykose, o būtent namų rungtynėse. Bet aš su tuo nesutinku, apie tai po šios atakos Giedraitis, 2 taškai. Ir Žalgiris ruošiasi šioms rungtynėms. Ir kad čia yra maksimali koncentracija, niekas to net nebejoja. Ai, Websteris pataikė. Reikia taškų. Aurelikas. Ir čia Žalgirio gynybos klaida, Aurelikas pačių klaidų nedovanoja. Jau matėtas buvo Gifai prie Lipkevičiaus, Aurelikas bando atsilaisvinti baudos aikštelės prieigose prieš Lekavičių. Čia Berzinis iš toli, antras Lietkabelio tritaškis. Pats metu atšokęs Janis Trelnikas ir pataiko. Aš manau, kad Žalgiris. Lekavičius į kampo Gifai, šis iš toli, tritaškus. Štai kaip kalbėjom apie naujoves ir matom tą Čeneto tokią pusiau aikštą. Jis ir tokį gant ištampytą ir tokį neblogį metimai. Vėl nekas ten buvo pritas. Lekavičius sukarpytą varžovų gynybą ir 2 taškai po krepšio. Nepavyksta, Lovernas dairosi į teisėjus. Apeliacijų arbitrams turi tiek vieni, tiek kiti. Kalaizakis kitoje aikštelės pusėje iš viršaus. Šių savo komandą išnešti ant rankų į finalą. Tiesa. Pirmosiuose rungtynėse pamatėme be galo daug žiūrovų, Panevėžyje, čia Websterio 2 taškai. Toj komandoj nelabai kam bus įdomu, tai svarbiausia turi būti kiekvienam jaunam žaidėjui komandinį tikslai, tada turi būti geras. O Žalgiris klysta dar kartą ir Žagičius prašo kamulio, ne, rodo Verškis ir vis ketvirtoj pozicijai maždaug. Nu, aš manau, kad Kevano nėra ta stiprybė žaisti. Opa, Radičevičius iš 3 taškų zonos metą ir pataiko. Nikola Radičevičius šitina Lietkabelio pranašumą. Panevėžys turi 4 komandinės. Strelniekas! Wow! Taip, ir sako tos. Ir vėl Gagičius apačioj. Metimas nelengvas, bet kažkaip krepšyje Gagičius tokių metimų veikia greitai. Gifai baudos aikštelė, nepataiko iš to krepšio. Ir dabar jau akivaizdu, kad Kauno Žalgiris pralaimi šias rungtynes. Panevėžio Lietkabelis iškovoja pergalę Kaune, išsiveržia serijoje iki 3 pergalių į priekį.